Tyrimas, pasak pareigūnų, prasidėjo nuo rodos paprasto įvykio. Į Pravieniškių pataisos namus buvo vykdomas permetimas ir pareigūnai užkardė šį permetimą, surado tame pakete, kuris buvo permestas į įkalinimo įstaigą narkotinės medžiagas. Buvo bendra tvarka pradėtas ikiteisminis tyrimas. Paaiškėjo, kad užčiuoptas didelio masto narkotikų platintojų tinklas. Pasak tyrimą atlikusių kalėjimų departamento kriminalinės žvalgybos ir prokuratūros pareigūnų, kvaišalus tiekė į įkalinimo įstaigas ir prekiaudavo jais laisvėje. Šie kvaišalai – daugiau nei 5 kg amfetamino, 10 200 vienetų tablečių, kuriuose apie 5,5 kg amfetamininio darinio, apie 13 kg kanapių ir kitokios cheminės medžiagos, aptiktos atliekant kratas. Tyrimas yra beprecedentis bausmių vykdymo sistemoje, truko jis 1,5 metų ir jo metu buvo išaiškinta ir likviduota grupė asmenų, kuri, kaip nustato tyrimas, teikė narkotinės medžiagas, narkotinės psichotropinės medžiagas į mūsų įkalinimo įstaigas ir tuo pačiu jas platino dideliais kiekiais laisvėje. Tyrimas trunka 1,5 metų ir dar nesibaigęs. Rastų kvaišalų vertė juodojoje kalėjimų rinkoje – daugiau nei 2 milijonai eurų. Įkalinimo įstaigose visi neteisėti daiktai brangsta dešimteriopai. Ir iš principo tas galioja ir šitoms medžiagoms. Tai jeigu matematika būtų laisvėje, tikėtina pagal žvalgybos turimą informaciją, kad toks kiekis, kaip jūs sakot, 220 tūkstančių ar ne, na, tai padauginus iš 10, tai apie 2 milijonus galima kalbėti. Nusikalstamas pasaulis, pasak pareigūnų, tobulėja. Į įkalinimo įstaigas jau patenka narkotinėmis medžiagomis supurkštų dokumentų. Užtenka kelių sąsiuvinio langelių, kad šitą surūkius, šitą medžiagą su tabaku ar kitą medžiagą, sakykime, yra toks poveikis. Šio tyrimo metu atliktos 24 kratos, daugiau nei 40 prievartos veiksmų, numatytų baudžiamojo proceso kodekse. Reporterė Loreta Mačiulienė, Kaunas.